Labas vakaras. Kadangi vakaras, tai šiekit prašom jums pusvalandį dviračio žinių. Sveiki, tada. Aš šiaip tai jūs atsargiai su tuo sveiki, nes kažkaip sako, kad čia Lietuvoj prasidėjo trečia koronos banga. Jūs čia rimtai? O kada baigėsi antroji banga? Nu, tiesą sakant, dabar vyksta disputas tarp epidemiologų ir šitų statistikų. Ar čia vis antroji banga čia mūsų supa, ar trečioji jau užlėja? Nuraminat mauzerį mane. Dėl ko nuraminau? Nu, pastaruoju metu, ko tai prastai jaučiuosi, vemti norisi. Galvojau korona, čia pasirodo tik jūros lyga, tai iškino bangavimo pykina. Banga, geno banga ir bokšto, akmuo, paplautas, nuvirsta žemyn. Ja. Ja. Kokio bokšto? Jūsų proto bokšto. Jeigu prastai jaučiatės, tai sėdėkit namuose. Kodėl? Aš namie jausios lygiai taip pat blogai. Jūs geriau sakykit man, kiek tęsi šitas kruizas dar mūsų per pandemijos bangas. Nu, nieks nežino, bet jeigu būsim neatsargus, tai... kels viruso tsunamis. Skvernelis sakė, kad su Šimonytės įgula neplauktų net kaip keleivis. A kas jo klausė? Vis tiek plaukia su visais skrodžiam bangas toliau. Karantino karavėlė. Jo, svarbu, kad laive Romas nesibaigtų. A va kokias istorijas mum bangos į krantą išpylė šiandien, pažiūrėkit. Kaziuko mugė keliasi į internetą ir tampa startuoliu. Nacionalinių visuomenės sveikato centro vadovo kėdė tokia karšta, kad jai pasiūlyta atvėsti. Prezidentūra pasamdė Arvydą Sabonį Nausėdos kalbų rašytoju. Girdėjot, kad šiemet Kaziuko mūgė šurmuliuos tik internete? Girdėjau. Nu, ir nesipiktinsi dėl to? Nebeturiu jėgų. Kiek galima dėl visko piktintis? Karantinas, Gražulis, Raskevičius. Pavargiau, bet to gal taip tik geriau. Kas geriau? Nu, iš Kaziuko internete atsiras naujas vienaragis, antrasis Vinted. Labas rytas, kelkitės, tinginėliai, kaip sakoma kaime, ne aš mušu, darba muša, arba kaip sakoma Minske, ne aš mušu. O monas muša jau kitą savaitę čia, Gedimino prospekte, vyks Kaziuko mūgė. Įskyrus tai, kad ji nevyks. Čia, žinau, žiūrovai, jums šokas. Bet kol jūs neatsigavote nuo šito šoko, duosiu kitą. Kaziuko mūgė vyks internete. Jūs sakysite, tai neįmanoma? Taip pat ir aš sakysiu, kad neįmanoma. Bet su manimi nesutinka, o kaip ir varpas, taip ir Kaziuko mūgės organizatorius Kazimieras Kazickas. Labuks. Sveiki, tuoj vėdarus užregistruoju, va, vėdarai, taip, sveiki. Šiaip aš esu Giedrius Savickas. O, labas Giedriu. Sveiku, nu, tai va, bet matai, kaip mūgė yra, tai aš jau personažas, jau Kazis Kazickas, piu, nu tai va. Prašau visus mūgė bus tik kovo... Ketvirtą. Ketvirtą, taip. A, tai mes apie tai ir pabendrausime. Ar galima sakyti, kad mūgė vyksta, jeigu jinai vyksta tik internete? Nu, tai dabar viskas internetegi patys žinot. Nes net homofobiškos peticijos pasirašinėjimas internete. Bet čia nereik bijoti. Ką čia bijoti? Matot, Kaziuko mūgė, tai čia kaip Facebookas. Nu, tas pas čia. Pavarniai pirmin, atgal pirmin, paspoksai. Pakomentuoji kartais. Bet Kaziuko mūgė turi šurmuliuoti, kad ji būtų mūgė. Pum, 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 pum. Nu, gerai, tada aš pristatysiu, kaip vyksta ši Kaziukė mūgė vyks šiemet. Gerai? Prašau, palaikykit biškį. Va. Taip, kaip žinote, ar ne? Mūgės simbolis Gedimino prospekto pradžiai būna tokia, nu, didelė kėdė, ar ne? O dabar. Šiemet mūgės simbolis bus, pristatau. Šita kėdė, jis simbolizuoja, kad niekur eiti nereikia. Va, sėdėkit namuose, prie interneto, viskas, opa. Oi, kompa. Oi, atsiprašau, sižiapsojau, Kazimierai, Giedriau. O tai kaip mediniai šaukštai? Nu, tai galima bus pirkti internetu, tikrai, nes va, jau registruojasi, matot, visi audėjai, vitelių pinėjai, lininių abrus audėjėlis, va. Ar ačiū jau pas mus keturias vietos, nu. Aha. Jau registruojasi, jo. Ką jūs sako, o jūs nebijote, kad nutekės
šaukš draužių duomenis. Na, matot, dabar aš per atlydį girdėjau, kad labai labai duomenis nuteka. Nu, ne, ne, žinai, mūsų slaptažodis ne medinis šaukštas, nenulauši. Nu, čia toks etno humoras pas mane. Ir dažniau nei kartą per metus keičiam. Aš vis tiek neįsivaizduoju, Geduk, kaip pirkti medinį šaukštą, jo nepačiupinėjus. Juk Kaziuko mugės dvasia yra čiupinėjimas. Ateini, čiupinėji, čiupinėji, čiupinėji. Tada eini pas drožėją, apčiupinėji šaukštus, dar ir per lūpas, perbrauki, pasižiūri, ar patogus šiupinį ragauti. Nu, šito nebedarom. Aha, arba eini pas molinių švilpikų, reiškia, drožėją. Aha, pasižiūri. Paklausai, vėversėjus. Eini pas kitą švilpynę pirkti, ar ne? Palaižiai, ar vėversėlis, ar tėvikas. Nu, čia, žinai, labai didelę klaidą padarėm pernai, kad leidom taip daryti. Ai, tai gerai, o tai ką, ir baronkas pirksim internetu? Žiūrėkit. Žiūrėk. Baronkas, rūkyta ungurį iš Kinijos ar lenkišką sarsisoną. Arba ruginė donelė su 3 cm, žinot, tokia būna donos pluta. Tai galime ne tai, kad kaziukė, galime bet kuriam prekybos centre nusipirkti. Na tai, o tai kaip tada pajusti kaziuko mugės dvasę? Nu, gerai, aš pamokysiu. Žiūrėkit, pirmiausia namuose užsituštinate šitų, užsišutinate raugintų kopūstų, ne? Tada ant keptuvės padedat gabalėlį sprandinės. Pačirškinat taip gerai, kai jau dūmelis rūktų. Ir kai jau kvapas įsigeria į namus, tu kopūstų ir sprandinės. Viskas, sėdat prie kompiuterio. Aha, kopūstai ir sprandinė būtinai. Nu ką, nu apie ką mes kalbam? Jeigu grįžus iš kaziuko, paltas nesmirda kopūstais ir nedakvėpta mėsa, ką reiškia? Viskas, tu kaziuke nebuvęs? Va čia tai teisybė. Aš grįžusi 3 paras balkone laikau savo paltą. Bet, Giedriukai, klausykite, o kaip didžiausias kaziuko mugės malonumas pasigrūsti, pasistumdyti su pirkėjais? Nu, šitą džiaugsmą atstos nuolat stringantis kompiuteriai. Nes, nu, kaziukė tai būtini kamščiai, suprantat? Pavyzdžiui, eismas centre nestriks, bet, sakau, striks kompiuteriai. Aišku, naudosim 5G, bet pažadu, strigimų tikrai bus. Ha, bus, palaukite. O kaip derėtis, Giedriukai? Taigi, būtina mūgėje kaziuko derėtis, derybos. Nu, žinot, medinis šaukštas čia nevaldančioji koalicija, kad būtų verta dėl jo derėtis. Ai, dar vienas momentas, labai svarbus. Negalima bus atsiskaityti grinais. O, ką jūs dabar kalb? Tai nesakykite, kad kaziuko mūgėje bus galima atsiskaityti bitės koinėmis. Kom? Bitkoinėmis. Bitkoinais? Ne. Pavedimas, kortelė, elektroninė bankininkystė. Taip, Giedriukai. Aišku, geriau kaziukas internete, negu jokio kaziuko. Bet ar nebus taip, kad pereini per Gedimino prospektą ir net nepajunti, kad nusipirkai medinį šaukštą, kur kitam gale išdrožta špyga, švilpynė, imituojančia vyturėlį ir indėniškos muzikos kompaktą. Ne, tai aš, aš galiu nuraminti ir visus galiu nuraminti. Kai per kaziuką dabar internetinį pereisit, tai dar labiau nepajusit, kai prisipirkot visokių ten skrybėlėlių, visokių dirželių, visokių medinių lentelių ar patalynės komplektų. Zita, sakai, turi tą indėniškos muzikos kompaktą, ne? O kaipgi, 3 turiu. Skirtingose kaziukose pirkau. Eik, tu 3 turi? Oho. 8 įsivaizduoji. Man labai patinka tas, ypač kur su indėniškais kudučiais, tas nu bitlų jėstudė, žinai. Bet dėja, tikrasis kaziukas yra tik jėstudai. Gerbiamieji, bet jūs visgi kviečiu į kaziuko mugę kovo 4-ąją prisiloginti prie interneto. Na, kaip bebūtų gyvai. Palauk, parodyk šitą. Kas? Ai, pas Antaną. Antano. Nu, gerai Antanas dirba, tikrai. Va. Kaip jis tas kylės gerai suderina įėjimo ir išėjimo, matai? Pasi labai gerai skamba. Geras švilpynės labai Antano. O, bitlų yesterday, varyk. I'm still so far away.
molį niekaip nepaimu. Nu, niekaip nepaimu. Aš tą Antaną toj surasiu. Internete. Na, Antanai, laikykis. Gerai. Nu ką, Sūrski, pagaliau galim taip lengviau atsikvėpti. O kas pasidarė, gal pagaliau parėdė, kad galima viešoje vietoje nusiimti tos antsnukius, dar žinomus kaip veido kaukės? Ne, žinokit, su palengvėjimu informuoju, kad Lietuvos krepšinio rinktinė nugalėjo čekus ir danus ir pateko į Europos krepšinio čempionatą. Tai kad šitas iš anksto buvo nulemta ir aišku, padėkokim Seboniui. Jūs sportiškai neišprusęs kolega, pasakysiu pačiam naujieną. Arvydas Sabonis jau seniausiai baigė savo karjerą, pasikabino savo 54 išmero sportbačius ant vinies ir ta vinis jau seniausiai yra surudyjusi. Sužinokit, kad rinktinės žaidimo su stigavimu absoliučiai nereikia Sabonio aikštėj. Užtenka jo motyvacinės kalbos šalia aikštės. Jūs čia apie tą Arvido įkvepiantį monologą su keturiais su dviem ir dar su šitais sakote. Būtent apie tai ir šneku režisorius, prašom parodyti šitą motyvacinę Arvido Sabonio kalbą. Jeigu atvirai vyrai, nu jau užkniso, kad tas man gėda, mums gėda, nu vyrukai. Vyrai paklausė ir įsiklausė. Ir man vapšė yra gaila, kad Arvidas šitą savo motyvacinį talentą naudoja taip retai ir fragmentiškai. Tai jūs norit pasakyti, kad Sabonį reikia įdarbinti motyvacinių kalbų sakytojų? Neišvengiamai taip. Išspręstume tuntą neišsprendžiamų problemų Lietuvoje. Atsistotų Arvidas Sabonis, pasikviestų prieš save tuntą antivakserių ir sakytų. Savo storų balsų hebrytę, nu jei atvirai, tai jau užkniso, nu pasiskiepikit. Spėkit, ar visi jums turi nepasiskiepyti iš karto ant sykio. Tai taip gerbiamas Sabonis ir Vyčio ir Kalvelės priešininkus taip gali paimti ir maloniai sutaikyti. Aišku, galėtų. Jis netgi mumis galėtų sutaikyti. O gal ir visai nebloga ta jūsų idėja? Ne ta žodis kokia nebloga. Galėtume ne tik tai vidaus, bet ir užsienio politikos klausimus išspręsti. Pavyzdžiui. Nu pavyzdžiui, siūstume Arvidą po Europą pagituoti už Zerup. Parodytų tą savo ančiuko priomą ir sakytų, guys, nu vote for the winner. Ir visi visą Europą tada prabalsuotų. Arba galėtų nuvažiuoti pas tuos izraeliečius ir palestiniečius ir pagaliau išspręsta jų konfliktą. Nu, buvo, atsistotų Jeruzalėje prie raudų sienos ir sakytų. Hebra. Čia žydiškai jau ką. Hebra. Jie galite nukariauti dėl vieną ir tą pačią. Nu, sugyvenkit taikiai. Nu, sakytų Sabonis savo bubenančių balsų. Nu ir Sabas pagaliau padarys tai, už ką Arafatas, Peresas ir Rabinas gavo Nobelio taikos premiją, bet yra maža viena tokia problemytė. Kokia? Nu matot, kažin, ar Sabonis yra tik tai autoritetas tik ant Lietuvos. Ką jūs išnekat, Sabonis žino visi. Nuvažiuokit bet kur, pasakykit Lietuva. Tai visi užsieniečiai sakys tau Sabonis. Man taip vienas žmogus sakė, kuris buvo užsienį. A, įdomu, a ką dar tas žmogus sakė? Sakė, kad vokiečiai prie stalo perdžia. Kad čia pas jos toks mandagumo gestas toksai yra. Mm-hmm. Tai aš iš pagarbos ir iš mandagumo jums iš karto tokį norėčiau šnipą išleisti. Ne. Kur jūs dabar bėgat? Taigi čia mandagumo išraiška. Aš jau vieną kartą nuo jūsų esu nukentėjęs. Korona gadina ne tik žmonių sveikatas, bet ir karjeras. Čia va, dabar Nacionalinė visuomenės sveikatos centro vadovą atleis iš darbo. Petraitį pats neapskaičiavo. Ko viruso aukų? Pavojų savo postų neapskaičiavo žmogus. Man net labai sunku kalbėti apie tai. Aš nemaniau, kad kada nors ateis tokia diena, bet mes turime išsiskirti. Aš to nenoriu. Su tavimi praleisti metai buvo gražiausia mano gyvenime. Aš niekada tavęs nepamiršiu. Leisk man dar kartą tave paliesti. Nu kodėl? Kodėl jie atima tave iš manęs? Negi nemato, kokia tu man brangi. Kai aš pirmą kartą tave pamačiau, žinojau, kad tu būsi man. Aš visada sakiau, kad mes būsime kartu. Likimas piktas ir nužmus. Pasaulyje, kur pinigai ryte
O kėdės vakare aš tavęs neiškeičiau, nei 12 kėdžių. Niekas, niekas nemoka manęs liesti taip kaip tu. Aš nežinau, kaip man reikės gyventi be tavęs. Laikyk, laikyk mane tvirčiau. Tu man tokia brangi. Tai ko norėjote? Kėdės. Norite prisėsti? Ne, man reikia jūsų kėdės, nes po jūsų bus kitas vadovas, tai man reikia dezinfekuoti kėdę, sutepti guolius, pakeisti ratukus. Nu, mano toks darbas, ūkvedys aš. Tai štai kaip viskas baigsis, tiesiog atei žmogus su purvinu chalatu ir išsineš mano kėdę. A, tai man persirengti? Ne, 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 jūs nesižeiskit, jūs čia nieko dėtas, tiesiog... Labai sunku yra skirti su savo kėdė. Ryšys tarp vyro ir kėdės yra labai labai stiprus. Tai vienas stipriausių ryšių, kurį gali patirti per gyvenimą. Nu, Lukašenka savo žmonės mušo, kad tai neprarastų savo kėdės irgi. Vadinasi, jūs suprantate, kad kai išmuša žemė iš po kojų, nėra taip baisu, kaip kad... Kėdė iš po užpakalio. Nu, nežinau, man reikia guolius sutepti, kad negirgždėtų. Gal galiu paimti? Paimti taip tiesiog, jūs čia ką? Koks baldas? Nu? Jūs nesivaizduojat, kiek aš laiko praleidau ant šitos kėdės. Kiek valandų ir pusvalandžių aš joje prasidėjau. Net ir po darbo aš pasilikdavau joje ir... Pala, stop. Jūs tikrai norite šitą man pasakot, nes aš nesu tikras, ar noriu tą girdėti. Ar jūs bent įsivaizduojate, kokia šita kėdė yra geidžiama? Kėdė kaip kėdė. Žmonės daro karjeras, eina į kompromisus su sąžinė, aukoja šeimas, kad tik atsisėstų į tokią kėdę. Nu, taip vadinasi, karšta kėdė. Aš suprantu, kad čia komplimentas, bet taip kalbėti apie kėdę, nepadaru čia jums nekokia mergina. Aš nežinau, kaip man reikės ištverti be jūs. Žinote, net per atostogas, kai aš atsipalaiduodavau žezlonge arba hamake, aš visą laiką galvodavau apie šitą kėdę. Tipo apie darbą. Ne, apie kėdę. Jeigu būčiau dažniau galvojęs apie darbą, gal dabar nereikėtų skirti su ją. Palaukit, gal galiu jau ją išsinešti? O aš maniau, kad mes kartu sulauksime senatvės. Kartu sulauksim mes? Aš ir kėdė. Aš žinau, kad... Kitos tokios kėdės neraščiau. Net jeigu nulūžtų koks aukščio reguliatorius arba nebeveiktų ratukas, vis tiek ji man būtų pati geriausia. Net jeigu ji būtų elektros kėdė, aš vis tiek į ją atsisėščiau nebijodamas ir nebejodamas. Sakėt, aukštis nesureguliuoja. Bandysim taisyti. Viskas reguliuojasi. Ji tobula, ji puiki. Ji nuostabi, ji tuoj bus nebe mano. Susirasit kitą, nu. Susirasiu kitą. Man nereikia kitos. Aš ne iš tų, kurie be jokių skrupulų gali šokinėti. Nu, vienos kėdės, ant kitos kėdės, arba vienu metu sėdėti ant dviejų kėdžių. Ne, tai mano kėdė. Pažliup, stot greitai, paleisk kėdę, šitą kontorą pankuris, šitą kontorą bent jau ūkvedys turi savo darbą padaryti. Ne, nu tikrai karšta kėdė priprakaituota. Aš prašau, tik būkite su jie švelnus. Būsiu, nu, ai, greit, ai, iki, ai. Well, excuse me, but I think you
got my chair. Sūrski, aptarkim ne tik Lietuvos reikalus. Čia va Lukašenka nuskrydo pas Putiną į Sočį paslidinėti. No, tik nereik čia apie senukus ant slidžių. Čia šiais laikais senukams ne ant slidžių ir į kalnus, o senukams šiais laikais ant rogių ir į mišką. Nu, gerai, tada jūs rinkitės temą iš viso tokio apvalaus gaublio. Mielai, Istambulo konvencija yra blogis ir mes negalim jos pasirašyti. Aš pasirašau prieš pasirašymą. A jūs man paaiškinkit savais žodžiais, kuom jums nepatinka Istambulo konvencija. Vat kokios konkrečiai eilutės? Istambulo konvencija yra kaip Pasternakas. Neskaičiau, bet smerkiu. Kodėl? Nes protingi žmonės smerkia. Neįliniai kokie, profesionalūs propatriotai kaip Jurga Largo. Jurga Lago, juvelyrė. Supraskit, kad žmogus žino, ką kalba. Jeigu Madride gyvena, ne kaimas čia jums koksai. Jinai labai tikėtina, kad jis perskaitė Istambulo konvergenciją. Konvencija. Oi, koks man narsolis šia akis drasko. Jūs tai padraskykite akis drąsiai Jurgai Largo. Ir tada pažiūrėsim, kaip jinai jūs sulankstys su visais jūsų argumentais ir pasikabins savo kaip pakabuką ant kaklo. O pats argumentų prieš Istambulo konvenciją neturit? Turiu. Šitos konvencijos problema yra tai, kad yra Stambulo. Antalijos ir Marmario konvenciją pasirašyčiau. Aš ten dar netokiems dalykams pasirašęs esu. Aš galėčiau ir Beliko konvencijas pasirašyti. Nu, tai jeigu galit Beliko pasirašyti, tai galit ir Stambulo pasirašyti. Belikas yra kurortas Turkijoje, ne Belinkas. Jūs esat geografiškai neįgali pelė. Nu, kaltas, bet gal grįžkime prie Stambulo. Aš šitą miestą ant Bosforo sąsiaurio niekada nemėgau. Ypač jo krepšinio klubų Fenerbahçe ir Galatasaray. Nes durnai skamba ir su niekom nesirimuoja, kai nori kokią nors padaryti iš jų nešvankę skanduotę. Nu, bet Stambulo konvencija yra aktas skirtas kovai su smurtu prieš moteris. Nereikia prieš moterį su smurtu, galima gražiuoju susitarti. Ir tik nekalbėkit man apie teisę. Aš ne Jurga Largo, bet aš galiu irgi įrodyti, kad viskas yra kitaip. Kaip kitaip? Nu, jeigu mes ratifikuojam Stambulą, tai reiškia, kad mes pripažįstam Stambulą. Ir tai reiškia, kad mes pripažįstam, kad 1453 metų Bizantijos sostinė Konstantino Tostopopolis buvo užimtas teisėtai. Beveik 600 metų praėjo. Senatis senovė negalioja. Osmanų okupacija buvo neteisėta, o iš neteisės negimsta teisė. Stambulo konvencija yra neteisės aktas. Arest my case. Kaip? Arest my case. Čia iš dainos. Sinatra. Jūs tokio tikrai nežinot. Jums tik tai Mamontovo galvoj sukasi. Nauji seimūnai iš dušios dirba, net karantino atskirti. Bet klausimėlis man dušai kirba, o kurgi tie neišrinkti? Daugybę metų, daugybę kartų tauta jų žodžių klausėsi. O kaip dabar juos likimas varto ir kurgi šiandien jie visi? Kur Levutė Staniuvienė, kur ant stalo šokota, kur Loreta Graužinienė, tuti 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 ta. Kur tie ponai, kur tos ponios, kurių niekas nepakeis? Kur Pitrienė Audronė su indigno antakiais? Dagi žadėjo, kad tikra tvarka visoj valstybei padarys. Dabar krikščionims įskaita verkia, kai išsiversiai man varys. Galbūt Bradauskas kur nors medžioja, minėdamas senas dienas. Galbūt Jedinskis čestuškės groja, koks geras, geras Putinas. Imbrasas prie vyšnių liko, Bernadonis prie CK, o visai tai skaito knygą apie energetiką. Kur Rupšys, o kur Puteikis, kur Gitas, o kur Anas, kur Šiaulienė, kur Vareikis, kurgi Salamakinas. Ant deputatų smagu varyti, kai jie žodžiuoja kaip vaikai. Bet ką žmogau tau dabar daryti, kada mandato netekai? Štai vienas sako, augina katę ir niekur neina iš namų, o kita žmonės prie bičių matė, bet man vis viena neramu. Skaudžios mintys, skaudžios temos, ir nėra nei taip, nei ne. Egzistencinės problemos,
sunkiai prislėgė mane. Kur Seimūno siela eina, atvira dora tyra. Ar gyvenimas po Seimo žemė vis dėlto yra? Štai ir viskas. Daugiau šiandien nieko neparodysim. Daugiau parodysim rytoj. Iki pasimatymo.